Labadiena, mėly portalo Rytas LT skaitytojai, įsijungia šią transliaciją. Su jumis sveikinasi užsienio naujienų redaktorė Jorūnė Paužienė. Iki Europos parlamento rinkimų liko apie 1,5 mėnesio, visai nedaug. Ir šiais metais ypač įdomi rinkimų programa ir visos intrigos. Vieni sako, kad po Europos parlamento rinkimų laukia Europos renesansas. Kiti sako, kad po Europos parlamento rinkimų laukia Europos revoliucija. Tai ar revoliucijos, ar renesanso laukti, mes šiandien padiskutuosime su dviem įdomiais pašnekovais. Tai studijoje šiandien su manimi yra Europos parlamento biuro Lietuvoje atstovas Dovydas Pabiržis. Labadiena. Ir filosofas politologas Simas Čelutka. Sveiki. Tai pirmiausia, gal priminkime mūsų žiūrovams tokį Europos parlamento rinkimų ABC. Tai Europos rinkimai vyks gegužės 23-26 dienomis. Lietuvoje mes balsuosime 26 dieną, na ir tai greičiausiai sutaps su antruoju Lietuvos Respublikos prezidento rinkimų turu. Lietuva renka 11 atstovų į 751 vietos parlamentą. Na ir... Vyksta balsavimas pagal proporcinę rinkimų sistemą ir Dovydai, gal mes priminkim mūsų žiūrovams, kaip atrodo paprasčiausiai tas biuletenis. Visiek prieš 5 metus pasiūrį kartą balsavom, bet man atrodo, gal verta pakalbėti. Aš tik labai trumpai, 751 bus, jeigu Brexitas nevyks Taip. Iki rinkimų ir rinkimai vyks Jungtinėje karalystėje. Šitą mes dar iki šiol nežinom, galbūt jie vyks, galbūt ne. Tuomet sumažėtų parlamentas iki 705, jeigu Britai išstos ir kai kurios valstybės gautų papilomai, bet Lietuva negautų. Ne? Kaip ir buvo 11, taip ir lieka. O kalbant apie biuletenį, na, tai nelabai iš tikrųjų kuo skiriasi nuo Seimo rinkimų. Tai yra, piliečiai balsuoja už partijas arba komitetus. Va, tai toks galbūt vienintelis skirtumas yra tai, kad Europos parlamento rinkimuose gali dalyvauti komitetų. Ir šiemet iš tikrųjų jų yra nemažai užsiregistravę rinkimuose dalyvaus. Na ir ką, taip pat yra galimybė reitinguoti partijų sąrašo atstovus. Galima pasirinkti 5 reitingo narius. Tai, žodžiu, kaip ir sakėte, nieko... Nieko ypatingo. Labai ypatingo, taip kaip parlamento rinkimas bus. Ir visose Europos Sąjungos šalyse, kol kas kalbėkime ir su Britais, nes labai didelė tikimybė, kad turėsime jos rinkimuose, Europos parlamento nariai renkami pagal proporcinę rinkimų sistemą. Tačiau žinau, kad yra skirtumų. Ir ar galim truputėlį pasikalbėti, kokių yra rinkimų sistemų skirtumų? Dar prie praeito klausimo, jeigu galima, vieną dalyką svarbu galbūt neužakcentavau. Svarbu yra tai, kad galima balsuoti Lietuvoje bet kur. Ta prasme, tai galbūt svarbu yra studentams ar žmonėms, kurie na, vienur ir kitur gyvena važinė. Iš esmės, visa Lietuva yra viena apygarda. Tai va, tas yra svarbu. O va, kalbant apie skirtumus, tai tas apygardų skirtumas ir yra vienas iš tų, nes yra valstybė, kur ne viena yra rinkimo apygarda. Na, kaip jūs minėjot, gegužės 23-26 rinkimai Europoje, tai vat, kitas skirtumas būtų tai, jog na, 20, kai kurios šalis yra pagal tradicijas, pagal statymus balsuoja nesekmadieniais. Kelios tokios šalis yra Europoje. Pavyzdžiui, Čekija balsuoja įdomiai labai penktadienį po piet galima balsuoti arba šeštadienį iš ryto. Tokia kaip ir viena para, bet vat, ir darbo, ir nedarbo laikas, pavyzdžiui, pas Čekus. Skirtumai, na, Europos Sąjungos teisė yra nurodyta, kad tai yra proporcinė rinkimų sistema. Tai tų proporcinių rinkimų sistemų yra įvairių, ta, galbūt ir politologas galėtų detaliau papasakoti, yra skirtingi balsų skaičiavimai, yra skirtingi reitingavimai. Vienose šalyse galima reitinguoti, kitose šalyse negalima reitinguoti. Yra amžiaus skirtumai. Keliose šalyse Europoje galima balsuoti nuo 16, nuo 17, daugiausiai nuo 18, o didelis skirtumai yra tarp kandidatų. Ta prasme, kad vienur galima kandidatuoti nuo 18, o didžiausias amžius, man atrodo, Italija ir dar vienoje šalyje yra 25. Tai va, ne vienodai gali parlamentarai tapti ne vienodą amžiaus žmonės. Tai va, na, kaip sakiau, skaičiavimo formulė skiriasi, nu, tokie pagrindiniai skirtumai. Ir kai kuriuose šalyse, kiek žinau, balsavimas Europos parlamento rinkimuose yra privalomas, ar ne? Kaip ir visose rinkimuose, taip, yra kelios Europos valstybės, kur balsavimas apskritai įstatymuose yra privalomas. Taip, tai tiesiog tuomet, jeigu nėra balsuojama, tai laukia tam tikros sankcijos. Jeigu skaitytams įdomu, tai vat apie Europos parlamento rinkimus aš domėjausi, kad privaloma Belgijoje, Bulgarijoje, Graikijoje, Kipre ir Liuksemburgė. Kipre, žinau, kaip man atrodo, panaikino. Taip aš girdėjau, su, kad jau nebeprivaloma. Aš kiek žiūrėjau, lyg tai atrodo dar, bet šitie rinkimai, man atrodo, bus jau kur nebeprivaloma. Tik,
Taip, jau užsiminėme apie tokius kiek politologinius vertinimus, tai Simai šie rinkimai vadinami bene svarbiausiais per visos ES institucijos gyvavimo laikotarpį ir teigiama, kad jie gali pakeisti visos ES politinę dinamiką ir kryptį. Ar pritartume tokiai minčiai ir kodėl? Na, turbūt reiktų pradėti nuo to, kad Europos žiniasklaida be abejo truputį dramatizuoja tuos rinkimus ir visiems reikia kažkokių sensacijų, bet iš tiesų ženklai rodo, kad šiais metais šitie rinkimai bus įdomesni negu iki šiol buvę rinkimai, nes šiaip iš tiesų tai nėra populiarūs rinkimai Europos, taip sakant, piliečių savimonėje, bet šitie yra kitokie, nes šiais metais iš tiesų greičiausiai savo įtaką Europos parlamente ženkliai sustiprins vadinamieji nacionalistai ir populistai iš įvairiausių Europos valstybių. Ir natūraliai tokie Europos politikai kaip Emmanuelis Macronas, Prancūzijos prezidentas, jie bando labai aiškiai prieš pastatyti tą tokią atviros kosmopolitinės liberalios Europos idėją, va tai uždarai nacionalistiniai Europos idėjai, kurią advokatauja tokie lyderiai kaip Matteo Salvini Italijoje, Viktoras Orbanas Vengrijoje ir Marine Le Pen Prancūzijoje. Tai atrodo, kad šitie rinkimai iš tiesų bus įdomus iš tokios, na, sakykime, ideologinės pasaulėžiūrinės pusės, nes tikrai pirmą kartą galbūt taip ryškiai išsiskiria būtent tie tokie Europos projekto vaizdiniai ir simbolika, kuri susijusi su šiais vaizdiniais. Tai akivaizdu, kad šiemet tai bus įdomiau. Gal žinot kažkokių prognozių, kiek maždaug procentų Europos parlamente žadama tom euroskeptiškom partijom? Dabar procentais nepasakysiu, bet dabar yra, kaip čia pasakyti, didysis klausimas, ar jiems pavyks bendroj sumoj laimėti apie trečdalį balsų. Bet problema galbūt yra ta, kas jau ne pirmą kartą yra istorijoje paaiškėja, kad nacionalistų internacionalas yra labai probleminis dalykas, todėl kad nacionalistai jie pagal apibrėžimą žiūri savo šalies interesų. Ir kaip ar jiem pavyks tarpusavyje susitarti dėl esminių, taip sakant, programinių punktų, yra didžiulis klausimas. Nes aš galvoju, per visus, prieš visus, tiksliau, Europos parlamento rinkimus mes kalbėdavom apie tos nacionalistus, juk tos pačios ir Italijos lygos parlamentarų yra dabar Europos parlamente. Bet šiais metais mes kalbame galbūt apie didesnį įtaką, todėl kad jie vienijasi, ar ne? Ir kaip manote, ar tai, kad dabar Salvinis važinėja ir kuria tą bloką, ar tai realu, kad tas blokas atsispindės ir kažkaip Europos parlamento veikloje, ar vėlgi bus įlynus toks pasenarius, kad tie nacionalistai išsibarsto ir, kaip jūs sakėte, tiesiog atstovauja savo šalių interesams? Aš iš tiesų manau, aš gan skeptiškas, tiesą sakant, Salvinio planų atžvilgiu. Kaip tik vat, neseniai matėme, kaip jisai mėgino jau paskelbti tam tikrą alijansą, reiškia, nacionalistų, kurie vienijasi iš tuose rinkimuose, bet mes matėme, kad jisai prie stalo sugebėjo susodinti tik tai Vokietijos, Danijos ir berods Suomijos nacionalistus ir labai aiškiai matyti, ko trūko tame sąraše žmonių, ar ne, ypač trūko Marine Le Pen atstovų. Visiškai nėra vidurio rytų Europos nacionalistinių judėjimų atstovų. Tai rodo, kad na, iš tiesų jam yra labai sunku sutelkti daugiau šalininkų būtent savo šitom ambicijom įgyvendinti. Ir tai jau matom ne pirmą kartą, nes tas pats Viktoras Orbanas irgi iš esmės yra bandęs vienyti daugiau nacionalistų ir tas jam kol kas sunkiai sekasi. Buvęs Donaldo Trumpo kampanijos strategas Stevenas Bannonas irgi dabar labai aktyviai bando vienyti tuos visus Europos nacionalistus visose šalyse ir jam irgi sunkiai sekasi. Dėl labai paprastos priežasties. Tai yra pakankamai išsiskiriančių programinių ir ideologinių nuostatų. Pavyzdžiui, Rusijos klausimas. Ar ne? Jaroslavui Kačinskiui yra iš principo nepriimtina Salvinio, Le Pen ir to paties Orbano prorusiška pozicija. Jau vien čia yra didžiulis pleištas. Taip pat ir migracija. Jie visi bando migracijos klausimą padaryti centriniu šitose rinkimuose ir šitoj kampanijai. Bet tai, kaip jie patys vertina migracijos klausimą, labai skiriasi. Italija bando ieškoti sąjungininkų ir daugiau
gauti solidarumo šito klausimu, nes jiems iš tiesų tai yra didžiulė našta, pabėgėlių ir migrantų didžiuliai srautai Italijai. Ir Italija advokatauja tai, kad būtų daugiau paskirstyta tų pabėgėlių ir imigrantų po visą Europą. Tuo tarpu Višegrado šalis, rytų ir vidurio Europos nacionalistai, jie kaip tik labai griežtai atsisako tą daryti. Jie nenori iš vis priimti niekiek jų. Tai čia jau matom, kad yra labai didžiuliai skirtumai. Ir jų yra ir daugiau. Užsiminėte kaip tik apie Rusiją. Ir tiek Salvinio partija, tiek Le Pen partija yra gan simpatizuojančios Rusijai, tokios švelniai atsiliepiančios. Čia kaip tik buvo visai neseniai vienas italų tiriamosios žiniasklaidos leidinys ir išsiaiškino, kad Salvini partija į lygą. Rusija buvo netgi pasiūliusi 3 milijonų eurų finansavimą Europos parlamento rinkimų kampanijai. Žodžiu, matome šiokį tokį ryšį tarp Rusijos ir šitų nacionalistinių partijų, bet ar tas ryšys ir tas simpatizavimas to paties Salvini, ar jis gali kažkaip paveikti Europos parlamento darbotvarkę arba tą patį sankcijų klausimą? Taip, aš manau, kad gali paveikti, bet tik tuo atveju, jeigu iš tiesų nacionalistai A sugebės bendroj sumoje laimėti apie trečdalį balsų ir jeigu jie sugebės iš tiesų susivienyti į vieną politinę grupę būsimajame Europos parlamente. Nes jau vien dabar tos atskiros nacionalistinės partijos yra išsiskaidžiusios trijose skirtingose politinėse grupėse. Klausimas yra, ar dabar po šitų rinkimų jie staiga iš trijų norės susivienyti į vieną. Jeigu jiem tą pavyktų padaryti, aš manau, kad taip jie galėtų stabdyti daugybę procesų Europos parlamento veikloje. Ir sikiu, aš manau, jie galėtų kelti ir Rusijos sankcijų atšaukimo klausimą. Bet, kaip ir minėjau, kol kas aš esu gan skeptiškas šito klausimu. Dovydai, gal jūs norėtumėte irgi pasakyti? Norėčiau pastebėti, kad sankcijos ir parlamentas nėra labai daug susiję, tačiau iš esmės sankcijas tvirtina taryba. Tai šitoje vietoje aš abejočiau, kad parlamentas galėtų ženkliai kažką nuspręsti. O apskritai, kaip manote dėl darbotvarkės, kaip tarkim iš šitų nacionalistinių partijų, jeigu kalbėtume apie tai, kad trečdalis jų pakliūtų, ar jis keistų kažkaip darbotvarkę paties Europos parlamento? Tai, na, yra projekcijos, beje, nepaminėjom, visų Europos Sąjungos šalių apklausų duomenys yra, nes tu generuojami vieną ir bendrą tą, bandoma numatyti vaizdą būsimą parlamento. Tai taip, tiesa, kad galbūt daugiau euroskeptiškų grupių atstovų bus daugiau negu kada nors anksčiau buvo, bet B dalis, na, ten iki trečdalio dar kol kas netrodo, kad jų bus. Bet, na, žinoma, tai yra tik prognozės, tai nieko nėra tvirto. Tai darbotvarka, na, žinot, dauguma visame, tai svarbu, kad būtų ta dauguma, kuri apskritai palaiko Europos Sąjungos projektą, apskritai tiki, kad Europa gali bendrai spręsti daugelį klausimų ir kad bendrai spręsti juos yra geriau negu po vieną. Tai kol tokia dauguma bus, tai manau, jog ir problemų labai didelių neturėtų kilti. O kaip žinot, na, Europos parlamente nėra tokios stabilios daugumos, kaip kad nacionalinėse parlamentuose, kada partijos susijungia ir sudaro vyriausybę. Kiekvienu klausimu iš esmės yra iš naujo tos pozicijos derinamos, tai galbūt tas derinimas taps šiek tiek sudėtingesnis kai kuriais klausimais, kurie patys jautriausi, kur labiausiai nedidelis skirtumas tų balsų būtų. Bet didžioji dalis tų klausimų iš esmės yra suderinama ir pakankamai ta dauguma yra aiški. Tai aš nemanau, kad turėtų būti labai esmingai skirtumas. Na, bet čia aišku, po rinkimų bus aiškiau. Kaip tik prabilot apie tą stiprą Europos branduolį ir mes čia girdim ir Makrono idėjas ir aš galvoju, o nėra taip, kad rinkėjai matydami, kad kaip sunkiai buksuoja Brexitas, kaip, nežinau, nacionalistų pasisakymai, kaip tai galbūt būtų atmesti. Mes čia kalbam apie kažkokį nacionalistų iškilimą. O gal atvirkščiai, gal reikėtų kalbėti, kad stiprės Europos centras, gal simit. Jo, aš manau, kad dar tikrai per anksti spręsti, kuri iš tų tendencijų ar labiau eurooptimistinė ar euroskeptinė taps esminė šiuose rinkimuose, nes toj pačioj jungtiniai karalystėje šiuo metu labai smarkiai stiprėja proeuropietiškos nuotaikos ir tikrai proeuropietiški judėjimai kyla, renka parašus milijonais ir marširuoja šimtais tūkstančių gatvėse.
Tai jeigu Jungtinė karalystė dalyvautų rinkimuose, tai dar net ir neaišku, kas labiau ten laimėtų, ar ne, ar euroskeptikai, ar eurooptimistai. Tai čia vienas dalykas, o kitas dalykas, aš manau, kad tos valstybės, kurios mato, kokioj agonijoje ir chaose dabar yra paskendusi Jungtinė karalystė, siekdama išstoti iš Europos Sąjungos, kad jie turbūt, na, irgi mato, kad tai galbūt buvo naivus britų sprendimas ir kad jie neapmąstė, kokios pasekmės paskui gali, kokias gali pasekmės sukelti šitas sprendimas. Tai labai daug kintamųjų ir, kaip jūs minėjote, yra ir Makrono pasiūlymai ganėtinai ambicingi, iš tiesų jis turbūt vienintelis, kuris kažką įdomesnio mėgina pasiūlyti šiandien iš tų vadinamųjų labiau pro-europietiškų politikų. Klausimas yra, kiek jo pasiūlymai yra, na, įgyvendinami ir kokio, na, palaikymo jie gali susilaukti kitose šalyse, bet jisai bent jau tikrai, na, kaip čia sakyti, nesnaudžia ir ieško tų sprendimų. Nes aš manau, kad vienas iš esminių klausimų tai yra, ar proeuropietiškos jėgos sugebės pasiūlyti kažkokį, na, ne vien tik tai status quo išlaikymo imperatyvą, bet ir ateities viziją, nes akivaizdu, kad dabartiniam etape jau trūksta kažkokių pasiūlymų ateičiai. Ir man atrodo, kad pralaiminti strategija yra ta, kuri sako, na, tai tiesiog išlaikykime tuos pasiekimus, kuriuos jau turime, žiūrėkit, atseit va taika jau kiek metų Europoje ir taip toliau ir taip toliau. Visa tai yra tiesa, bet aš nemanau, kad tai pakankamai įkvepia rinkėjus Europoje. Tai ačiū Dievui, kad bent jau Makronas kažką mėgina pasiūlyti konstruktyvaus ateičiai. O vis tiek kažkuriuo metu Europos parlamentas greičiausiai liks be Britų. Ir kaip, tarkim, tų Britų europarlamentarų pasitraukimas, jie turėjo 73 vietas, ar ne, Britai, kaip tai gali paveikti Europos parlamento dinamiką? Jeigu jie yra išrenkami ir paskui pasitraukia, ne? Taip. Tai aš manau, kad visų pirma, tai neštų tikrai daugiau chaoso į visos Europos politinį ir teisinį gyvenimą, nes kiek teko skaityti, tai tom valstybėm, kuriom, na, turėtų kaip ir vėliau atitekti tie balsai, tektų peržiūrėti jų teisinę sistemą būtent Europos parlamentų rinkimų atveju ir, na, daugam kiltų daugybė keblumų. Čia vienas dalykas, o kitas dalykas, tai jau ir tokie lyderiai kaip Manfredas Weberis ir kiti kelia tą klausimą, kodėl valstybė, kuri jau tuoj netrukus išstos iš Europos Sąjungos, turėtų turėti teisę spręsti dėl esminių Europos Sąjungos klausimų. Ar ne? Ir sako, kad jiem būtų sunku paaiškinti savo rinkėjom jų šalise, kodėl dabar mes tarsi vis dar esam toj lygioj pozicijoje su Britais. Bet kita vertus, žiūrint iš tokios visai teisinės perspektyvos, tai, na, kol jinai yra lygiai vertė Europos Sąjungos šalis, jinai turi rengti tuos rinkimus ir negali jokių savo išimčių reikalauti. Tai, na, mes matom, kad tai yra to tokio chaotiško proceso dalis ir manau, kad dėl to kils tik tai dar daugiau vyriausių keblumų ir dar papildomą chaoso. Kaip tik su tuo Britų įstojimu ir vietų pasidalinimu kilo klausimų mūsų skaitytojų ir gal aš, Dovydai, jūsų paprašysiu atsakyti į tą klausimą. Skaitytojas Giedrius klausė, Britai iš Europos Sąjungos greičiausiai įstos iki 2024 metų Europos parlamento rinkimų ir Europos parlamento dar šios kadencijos metu sumažės narių skaičius, kaip ir sakėm, iki 705, kaip sakėte laidojos pradžioje. Ir 27 buvusias Britų vietas Europos parlamentas padalins 14 valstybių. Kodėl tarp jų nėra Lietuvos? Tai pirmiausia, gal aš noriu mūsų žiūrovams priminti, kaip tas vietas išsidalins, tai prancūzai ir ispanai gaus 5, italai ir Niderlandai 3, airija 2 ir tuomet po vieną gaus Austrija, Kroatija, Danija, Estija, Lenkija, Rumunija, Slovakija ir Švedija po vieną. Tai skaitytojai įdomu, kodėl nėra Lietuvos? Lietuvos nėra todėl, kad Lietuvos gyventojų skaičius mažėja. Pavyzdžiui, aš galiu pasakyti, dabar Lietuvos rinkėjai renka 11 parlamentarų ir Kroatija renka 11 parlamentarų, ar ne? Kroatijoje gyvena beveik 4 milijonai, Lietuvoje gyvena mažiau negu 3.
Tai iš tikrųjų, na, tas paskirstimas vietų buvo grinai atsižvelgta pagal tai, kaip gyventojų skaičius kito valstybėse, na, ir išlyginti šiek tiek tos netolygumus, kurie atsiranda vis tiek vienai par kitaip, nes, na, vis tiek mažesnės valstybės yra vis tiek labiau atstovaujamos Europos parlamente, bet, na, vis tiek, kad išlygintų šiek tiek, tai Lietuva šiuo atveju, na, su mažėjančiu gyventojų skaičium turbūt vargu ar galėtų tikėtis, kad dar padaugėtų, jei kada bendras parlamentas mažėja. Tai, na, tie, kad mes išlaikom 11 parlamentarų, tai, na, yra, manau, atitinka tą realybę ir demografinę. Tarp manęs yra Europos šalių, kurių gyventojų skaičius didėja ir gana sparčiai. Tai jos, natūralu, gauna daugiau. Mažiausias europarlamentarų galimo skaičius šalį yra 6, ar ne? Malta turi, ir Luksemburgas berods. O didžiausias, tai Vokietijos 96. Tai žodžiu, net jeigu ir Vokietijoje, sakykime, didėtų gyventojų skaičius, vis tiek gali turėti tik tai daugiausia tiek, ar ne? Na, žiūrėkit, Malta gaunasi maždaug atstovaujama, Maltoje gyventojų yra tiek, kiek maždaug Kaune, ir jie turi 6, o Vokietijoje yra gyventojų beveik 90 milijonų, ar ne? Tai be vieno milijono atstovauja vienas parlamentas. Tai bet kokiu atveju mažas šalis yra labiau atstovaujamas gerokai labiau parlamente, bet tie dalykai, na, yra kažkiek lyginami. Bet niekada nebus taip, kad, na, Vokietija pagal savo gyventojų skaičių apskritai turėtų turėti ketvirtadalį. Laidą pradėjom nuo to, kad prieš šios Europos parlamento rinkimus yra nemažai intrigų ir, kaip sakom, labai įdomu stebėti ne tik tai, ką mes išrinksime Lietuvoje, bet ir Italijoje, Prancūzijoje, žodžiu, vyksta daug įdomių dalykų. Tai, o kaip Lietuvoje? Ar pastebėjote, kad didėja susidomėjimas apskritai Europos parlamento rinkimais, ar galbūt kažkokių turite tyrimų, kaip keitėsi bėgant laikui apskritai gyventojų susidomėjimas? Tokių grand visą apimančių tyrimų tikrai neturime, bet, na, ką mes galim pasakyti, tai kad monitoringas žiniasklaidos rodo, kad tikrai susidomėjimas rinkimais yra gerokai didesnis negu prieš 5 metus ir visoje Europoje taip yra, ne tik Lietuvoje, bet Lietuva taip pat patenka į šią tendenciją, kalbant apie žiniasklaidą. Na, subjektyvus dalykai, mes darom renginius ir žmonės jos aktyviai dalyvauja, domėsi, ir knygų mūgėje buvom ir kitose vietose. Tai tikrai susidomėjimas yra. Kitas dalykas, manau, yra, na, Brexitas, vat jau kalbėjote, kad iš tikrųjų iškėlė, aš manau, tokius klausimus, kurie anksčiau buvo jau savaime suprantami. Laisvas žmonių judėjimas, laisva galimybė ieškotis darbą kitur ir panašiai. Ir galbūt, na, daug kas nesusimąstė iki tol, na, kad tai yra visą tai taip, jau jiems tapo savaime suprantama. Ir aš tai, kad atėjo Brexitas, na, pradėjo kalbėti, kaip čia muitų sąjunga bus, nebus, kaip tos prekės judės, kaip žmonės judės. Na, ir šitie klausimai, aš manau, na, šiek tiek viešumoje, na, sukėlė tą tokią diskusiją apie tas esminės Europos Sąjungos pasiekimus ar tam tikrus laimėjimus. Ir tai taip pat padidino dėmesį gerokai kaip Brexitas, aš manau. Tai va, na, pastaruoju metu labai buvo daug svarbių parlamento sprendimų, ypač paskutiniai sesijoje. Tai jie taip pat sulaukė, na, ir teigiamo, ir neigiamo dėmesio, bet turėjom ir mobilumo paketas iš tikrųjų buvo labai, labai svarbus sprendimas, ir laiko sukiojimas, ir plastikų draudimas nuo 21 metų, ir autorių teisės internete, na, visi šitie dalykai iš tikrųjų brendo, ko ne visą kadenciją, bet taip jau išėjo, kad jie buvo priimti vat pačioj pabaigoje. Kitą savaitę mes turim paskutinę sesiją ir vėl jinai bus pakankamai daug tokių svarbių sprendimų. Tai manau ir tai dar šiek tiek nulėmė, kad va taip šis parlamentas vis tiek nori kuo daugiau užbaigti darbų, nepalikti jų pradėtų. Tai va tas irgi nulėmė. Kokie klausimai palikti paskutiniai Europos parlamento plenariniai sesijai kitai savaitai? Jo, paskutiniai plenariniai sesijai kol kas numatytas gana svarbus balsavimas dėl tam tikrų saugumo priemonių, kurias turės turėti nauji automobiliai visi. Ten konkrečiai dabar nepasakysiu, bet tai yra grinai saugumas ir tai gamintojams yra svarbu. Taip pat yra CO2 tarša sunkvežimių, yra numatytos kvotos apribojimai nuo tam tikrų datų. Yra vartotojų teisų tam tikri sprendimai dar, taip pat yra sprendimas dėl darbuotojų teisų, darbuotojų, kuriuos mes taip, nežinau, galim vadinti projektų ekonomiką, ar kaip šiandien vadinasi dalymosi ekonomika, na, vairūs pavėžėjimo paslaugos ir panašiai, tai parlamentas kitą savaitę balsuos dėl tam tikrų minimalių teisų šitiems darbuotojams, kad jie, na, žinotų, atėjo į darbą, kiek jie maždaug darbą turės, ar jie gali tikėtis kažkokiu nuspėjamumu savo darbo valandų ir panašiai.
informatorių apsauga, vadinamų pranešėjų, kurie informuoja, na čia ypač po Volkswagen skandalo Dieselgate buvo susirūpinta šita sfera, kad na, valstybė privalėtų užtikrinti tam tikras minimalius kanalus, apsaugą žmonėms, garantijas, kurie praneša apie nusižengimus ne tik viešajam sektoriui, bet ir privačiam sektoriui. Tai parlamentas kitą savaitę taip pat balsuos dėl šito. Tikrai nemažai susikaupė yra. Vat paskutinė sesija, tai taip jau išėjo. Dirbate Europos parlamento biure Lietuvoje ir vis tiek jūs darbas susijęs ir su sklaida informacijos. O kaip stengiate sudominti šiais Europos parlamento rinkimais tiesiog paprastus rinkėjus? Galbūt bus kažkokių renginių, kuriuose galima sudalyvauti? Taip, tai pats vakare grįžau iš protmušių, Europrotai, rengiam žaidimus Lietuvoje, vat, vyko Klaipėdoje vakar, dar bus, man atrodo, 5 miestuose, Marijampolėje, Kaune, Šiauliuose, Panevėžyje, labai kviečiame dalyvauti. Europos diena laukia gegužės 9, 10, 11 įvairiuose miestuose, Vilniuje, Lietuvoje labiausiai didžiausi renginiai planuojami. Turim iš tikrųjų kaip niekad daug internetinių svetainių su labai plačia informacijos spektru, kas yra susijęs su rinkimais. Tai yra platforma Šį kartą balsuosiu, kurioje na, kviečiame visus aktyvius visuomenės narius ir piliečius prisijungti, taip išreiškiant, parodyti, kad nusiteikia šį kartą balsuoti, ateiti rinkimus, o taip pat ten yra galimybė pakviesti draugus į rinkimus, galbūt surengti net tam tikrus renginius, arba pamatyti, kokie renginiai yra rengiami, va, tie patys protmušiai, kuriuos aš minėjau, ar panašus. Džiaugiamės yra iš tikrųjų iniciatyvų iš kitų organizacijų, investuotojų forumas, pavyzdžiui, rengia labiau verslo orientuotus renginius, kurie na, irgi supažinę su Europos parlamento sprendimais arba į ateitį projektuoja. Iš portalų dar vat, nepaminėjau, yra speciali Europos parlamento rinkimų svetainė, kur galima europosparlamentorinkimai.eu, kur galima na, kiekvienos šalies kalba visoje Europoje rasti informaciją, kaip balsuoti, kur balsuoti, tas tikriausiai ypač aktualu žmonėms, kurie gyvena kitose Europos Sąjungos šalyse. Turim tokią svetainę, ką mano labai padaro europa.eu. Tenai yra iš tikrųjų tūkstančiai informacinių tokių gana trumpų pranešimų žmonėms pagal pomėgus, pagal gyvenamą vietą, pavyzdžiui, vat, nežinau, jūs galėtumėt kaip žurnalistams Europos Sąjungos teisė, sakykime, ką reglamentuoja, paspaustyti žurnalistams, rasit, kaip ten bičių augintojam, kaip žvejam, kaip mamom, kaip kažkam, bet arba pagal regionus, kaip kokia Europos Sąjungos projektai yra Vilniuje, Kaune, Panevėžyje. Puikiau, iš tikrųjų labai įdomi svetainė. Tai vat, daugiausiai turbūt tiek. Nemažai. Taip. Dar vat, projekcijas minėjau, kurios irgi yra Europos parlamento sudaromas. Kitą savaitę turėtų būti paskutinė, kur sugeneruojama visa informacija iš visų apklausų Europoje, maždaug nubrėžiant, kaip tas parlamentas atrodys. Supratau. Gerai, ačiū labai mūsų pašnekovam. Ačiū, kad žiūrėjote, ačiū, kad dalyvavote ir labai norėčiau pakviesti jūs visus dalyvauti gegužės 26-ąją Europos parlamento rinkimuose. James.